Antrasis klausimas, kurį užduosime šio miestelio gyventojams, yra toks. Kada vyks tam stovykla? Yra įvairių nuomonių. Propaganda sako, kad 1962 metais, bet yra manoma, kad tai suklastota. Todėl tiksliai atsakyti negaliu. Dar tiksliai nežinau, bet mažiausiai po kokių 5 metų. Tie toks klausims įdomus. Ai, galiu pasakyti... Taip kažkur 10 metų laikų tarp. O čia mano šepetys. Gal... Ne, aš iš tikrųjų tai norėčiau, kad ir rytoj, bet... Nežinau, gal už 3, gal už 2... Kaip dėlas? O kada bus, tai... Tai, gal kitais metais. Kitais metais bus ir man gerai bus, visio. Na, visgi visi girdėti atsakymai buvo kaip reikiant pro šalį. Iš tikrųjų stovykla vyks Liepos 15-17 dienomis.